Pavasaris puikus metas atnaujinti savo būstą bei galbūt pagalvoti apie statybas. Tad visai nekeista, kad nuo pat trečiadienio Litexpo parodų rūmus užplūdo būrai statybų, remonto, išmanaus būsto ir kitomis temomis susidomėjusių parodos rasta 2013 lankytojų. Jų beje paskutinėmis dienomis tik padaugėjo. Taigi besibaigiant rastai, pažvelkime, kokios dalyvių nuotaikos ir ką naujoje pristato. Trečioje salėje esančiam 5 kontinentų komunikacijų centro protingų pastatų arba Smart Building stendui visas restos dienas didelis lankytojų dėmesys. Kaip ir tikėjomės, protingo namo stendas šiemet sulaukė tikrai didžiulio dėmesio. Jau šiandieną, trečiąją parodos dieną, turime daugiau nei 50 realių interesantų, kurie šiuo metu statusi įsirenginėja namus ir tikrai norėtų turėti savo namuose protingo namo sistemas. Viena dalis lankytojų jau iki parodos žinojo šiek tiek apie protingo namo galimybės. Kita dalis užėjo pas mus į stendą, išgirdė, ką gali protingas namas, iš tikrųjų parodė didelį susidomėjimą ir, reiškia, bendrausime toliau, vystysime jų projektus ir po parodos, manau, bus iš to tikrai puikūs rezultatai. Šiemet stendo lankytojus labiausiai masino galimybę nuotoliniu būdu prižiūrėti savo augintinius. Aišku, ir be to visos valdymo galimybės, kas liečia mobiliais įsirenginiais, internetu, liečiamais ekranais ir taip toliau. Nemažesnio susidomėjimo sulaukė čia pat esantis loftų projektas Loft Town. Lankytojai čia apžiūrinėjo sparčiai augantį miestą mieste, susipažino su jame diegiama smart metering sistema. O kągi rodo didėjantis restos plotas bei dalyvių lankytojų skaičius? Matyti, kad sektorių statybos atsigauna, tą rodo lankytojų skaičius ir dalyvių skaičius. Liūdniausiai, ko gero, buvo 2009 metai, kuomet sunkmetis buvo ir tiek statybos įmonių, tiek medžiagų pardavėjų, tiek dalyvių buvo. Restoje tikrai jautėsi, kad mažiau, lankytojų be abejo irgi mažiau. Dabar matosi, jaučiasi, kad atsigauna rinka. O temos yra įvairiausios, kaip žinot, žmonės ateina ieškotis naujovių, domisi jomis. Ta parodė ir mūsų žurnalo atliktas vienas tyrimas, kad iš tikrųjų žmonės naujovėmis domisi. Tęsiam kelionę po restą. Žinoma, kokios gi statybos be modernios įrangos, įspūdingai atrodančių mašinų ir prietaisų. Akis tikrai yra kur paganyti. Rodom, leidžiam žmonėm išbandyti, pabandyti, pristatom savo produkciją tiems, kas nežino, nors tokių jau mažai. Atšilo, galų gale žiema pasibaigė, prasideda sodai. Esam sodininkų kraštas, žemdirbių sodininkų, tai va, turim gausybę Irvino produktų, kurie būtent ir skirti namų ūkiui, profesionaliam, statybiniam ūkiui, dar daržui, sodams, visiems tokiems darbams. Paskelbė pavasarį, nors pavasarį šiek tiek vėluoja. Na, su pavasariu visi išeina į kiemą, išvažiuoja į gatves, tai dviratis irgi kaip pavasario atributas. Na, o šitas dviratis ypatingas tom, kadangi jis sukurtas trijų dizainerių grupės, Mark & Sanders, ir per tais metais gavo jau trečią apdovanojimą. Yra gavęs Eurobike Gold Award, yra gavęs į TEP Design Award ir pernai gavo apdovanojimą, reiškia Best of the Best 2012. Na, be abejo, sakysim, šitas dviratukas atkreipia dėmesį, kadangi jis įskiria savo dizainu, turi tris išradimus pritaikytus techniškai. Dar viena restos tema – pasyvus būstas ir jo privalumai. Mes kaip ir kiekvienais metais restoje dalyvaujam, parodydami save, kad mes dar vis gyvi ir planuojame į ateitį. Ir šiuo metu pristatome šiaip įmonių grupę, tai veikmė, veikmės statyba ir veikmės projektus, bei pasyvių namų testinumą ir naujausią projektą mūsų besivystantį, tai veikmės namai su Gicharos gatvėje. Namai, sakykime, tokie patys kaip ir visi, tiesiog yra labai kokybiškai pastatyti, su labai gera priežiūra, kokybiškos medžiagos. Pagrindinis dalykas tai yra sandarumas pastato. Toliau yra įvedami inžinieriniai sprendimai užtikrinant mikroklimatą pastate, tai yra tai atsižvelgimai tam, kad būtų namas taupus,
gyventi nereiktų mokėti, išleisti daug pinigų šildint jį. Taigi daug temų, daug naujovių ir idėjų. Visi restoje turėjo ką pamatyti ir sužinoti. Tikimės, kad ir jūs ši paroda įkvėpė pagalvoti apie didesnį būstą, protingo namo sistemas, o galbūt ir apie savo svajonių namo statybas.